Dažniausiai rytais plaukiu, nes tai paprasčiausias metas prieš darbą, kadangi baseinas yra arti darbo. O po darbo būna, kad reikia arba minti dviratį, arba bėgti, arba minti dviratį ir paskui išbėgti. Tai tai reikalauja tikrai nemažai atsidavimo, bet mane tai užveda. Kartais žmonės paklausia, kodėl lenktynininkas turėtų leisti savo valandas ir jų supratimu švaistyti laiką kažkokiuose skausmo kambariuose ar ten stadione bėgiodamas, bet iš tikrųjų yra daug priežasčių tam ir tinėse patiriam tiek daug streso ir tiek ir didelių karštį automobilį, jeigu tai karšta vasaros diena. Ir tikrai kartais būna, kad po vieno važiavimo tu žinai, kad turėsi važiuoti dar du ar tris, bet supranti, kad tavo jėgų lygis jau yra smarkiai pakritęs. Ir tada supranti, kad tau nori, nenori, reikia sportuoti. Fizinę formą savo gerinti smarkiai pradėjo nuo turbūt 2013 metų, kai papuoliau į FIA institutą, po to, kai laimėjau FIA Europos atranką ir mano fizinė forma buvo prastoka, tai pradėjau ją gerinti, prasidėjo bėgiojimai, MTB dviračiai, visokios bendros grupinės treniruotės. Džiugu, kad galima vis dažniau į kelius išvažiuoti ir ramiai važinėtis dėl to, kad žmonių kultūra ženkliai pagerėjusi ir gali saugiai jaustis keliuose. Manau, kad prie to labai prisideda ir Kauno iniciatyvos dviračiam. Ir kažkada vieną kartą radau reklamą žurnalę, kad yra toks dalykas Iron Man. Tai jie iškart man pardavė tą idėją, visiškai nemokėjau plaukti ir supratau, kad nu, dabar man teks išmokti plaukti, teks išmokti greit minti dviratį ir po to, kai greit praminsiu dviratį, dar ir bėgti. Ilgainiui tai tapo kažkokia aistra ir kažkoks gyvenimo būnas, o tuo pačiu tai labai puiki galimybė palaikyti formą skirtą ir automobilių sportui. Dažnai mėgstu bėgioti šitų maršrutų dėl to, kad atsiveria gražus vaizdas į upę ir tai palengvina bėgimą. Šį kelią visada naudoju ilgiems bėgimams, tokiems kaip pavyzdžiui 20 km, kurių tempas yra greitas, mažiau nei 5 minutės per kilometrą. Dažnai šitų kelių būna lengva nubėgti priekį, bet sunku grįžti atgal. Užsikrėtęs triatlonu, supratau, kad noriu tobulėti ne tik trasai, bet ir už trasos ribų triatlono trasose. Pradėjau labai daug laiko investuoti, pradėjau domėtis, kas yra tas sportas, pradėjau suprasti, kad man vis lengviau ir lengviau mašinai išsėdėti darosi tą patį laiką ir aš vis mažiau pavargstu sėdėdamas automobilį. Todėl tai kaip sniego gniūštė ir besiridenantį nuo kalno pradėjo įtraukti mane vis labiau. Ir dabar skiriu virš 10 valandų beveik kiekvieną savaitę besitreniruodamas triatlonui, bet tai duoda didelę įtaką sėdint automobilį. Ir tie visi krūviai ir karštis tampa gerokai lengviau pernašami. Dėliodamas treniruotės labai daug supratau, kad reikia ne tik analizuoti save, bet ir disciplinuoti ir dabar manau, kad tikroji laisvė ateina per discipliną, kai tu žinai, kas tavęs laukia, susidėlioji. Ir juo labiau tada mokysi kontroliuoti varžybose tiek automobilių, tiek triatlonų. Todėl tai toks bendras ugdymas. Tai gal užteks tą sieną kalbėti? Baigiam čia filmuoti viskas. Uf.